Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime rugsėjo mėnesio prognozę. Ją reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Tokiu būdu jūs pamatysite labai detalų mėnesio vaizdą, kokie įvykiai jūsų laukia. Idealiausiu atveju, jeigu norite labai detalios, naudingos prognozės, tai rekomenduoju pasiimti kažkokią tai labai gražią užrašinę, pasižiūrėti savo prognozę mėnesiui būtent pagal 3 pozicijas ir kiekvienai savaitei užsirašyti raktinius žodžius, būtent kokios kortos krenta, aš visada paminiu, ką jos reiškia, kokie raktiniai žodžiai. Tai vat užsirašyti juos, tuomet nueiti ir pasiklausyti pilnaties ir jaunaties prognozės, taipogi pagal savo 3 pozicijas. Ten bus irgi po vieną raktinį žodį, juos irgi užsirašyti į užrašinę atitinkamose savaitėse ir jūs gausite labai detalų paveikslą ir tuomet jums bus žymiai aiškiau, kur turi keliauti jūsų dėmesys, kur reikia jūsų didžiausio sąmoningumo ir kaip priimti teisingus sprendimus būtent tą laikotarpį. Na ir pagaliau noriu pradžiuginti, kad rugsėjo mėnesį Merkurijus jau nebekeliaus atgal, jisai nebebus retrogradinis, jisai pradeda judėti į priekį, tai reiškia mūsų dėmesys, koncentracija žymiai pagerėja, mes pagaliau galime atlikti savo darbus efektyviai, mūsų planai pagaliau eina kaip per sviestą, nebėra netikėtų trikdžių. Technikos gedimai bus retesni, na ir komunikacija su aplinkiniais žymiai sušvelnės, pagerės ir palengvės. Nebebus bereikalingų konfliktų, nebebus kažkokių tais erzinančių nesusipratimų. Na ir kaip visada mano dėkingumas keliauja jums, be jūsų tokio aktyvumo, įsitraukimo šis kanalas taip ilgai tikrai negyvuotų. Taip kad didelis ačiū Jums. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o tie, kas norėtų pabendrauti su manimi daugiau, užsisakyti asmeninės konsultacijas, asmeninės ateities prognozes, sužinoti papildomos naudingos informacijos ar pamatyti tam tikrą turinį anksčiau laiko, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Vandeniai. Pagrindinis įvykis vandeniams rugsėjo 1 savaitę. Bei vienas patarimas vandeniams apie jų rugsėjo mėnesį. Bei viena mėnulio žinutė vandeniams apie jų rugsėjo mėnesį. Vandeniai pas jūs mėnesis orientuotas į vieną tematiką, kiti ženklai kiekvieną savaitę vis turėjo po naują kažkokią įdomią pamoką, užduotį, o pas jūs tai tiesiog toks jausmas visą mėnesį eis viena ir ta pati tema. Ir noriu pradėti nuo jūsų mėnesio patarimo. Jums iškrito Lazdų karalius. Kadangi čia yra labai moteriška kaladė, tai galite matyti pavaizduotą deivę, bet iš tiesų pagal tradicinę kortų kaladę tai yra Lazdų karalius. Ir Lazdų karalius jūs šaukia elgtis kaip ugnies stichijos vyrukui, tai yra išdrįsti, eiti savo svajonių link, rizikuoti, žengti pirmąjį žingsnį, rodyti iniciatyvą, būti lyderiu ir tiesiog eiti savo svajonių link. Ir tai pas jūs labai matosi visą mėnesį. Ir jūsų mėnulio žinutė. Negali grįžti atgal ir pakeisti pradžios, bet visada turi galią veikti dabar ir pakeisti pabaigą. Tai vat būtent ta ugnis šioje iliustracijoje įrodo, kad negalite jau sėdėti vietoje, turite eiti, veikti, daryti tai, ką iš tiesų norite daryti. Ir jūsų pirmąją savaitę galima būtų apibūdinti taip.
Ką galiu padaryti, kad iš nerimo gimtų kūryba arba tam tikras augimas. Kadangi pirmoji korta, kuri jums iškrito, kardų devynetas. Kardų devynetas, kaip visada, mintis galvoje, kurios nenustoja suktis ir jos labai vargina, sekina, stresas, nerimas, baimė, ko pasekoje kyla ir sveikatos problemų susijusių su stresu, migrena, galvos skausmas, širdies problemos, nugaros surakinimas, įvairiausios va tokios situacijos, kurių galėjo nebūti, jeigu nejaustumėt įtampos, taip? Tai vat tai vyksta jūsų viduje nerimas, o kas vyksta išorėje, jūs dirbate, bandote uždirbti pinigus arba užsiemat kažkokiamis tai kūrybinėmis veiklomis, kurios gali nukreipti jūsų dėmesį, bet tai yra savo srities profesionalo korta. Šitas žmogus mokosi, domisi, praktikuojasi, visada yra žingsnių priekyje, kad tik jam pasisektų finansiškai, kad tik jisai turėtų tam tikrą gerą įvertinimą. Tai vat labai keista, kad jums iškrito ta nerimo korta, bet greičiausiai vis tiek bus nerimas dėl finansų ir jūs bandysite pabėgti nuo to nerimo ir tiesiog eiti ir dirbti arba kažką kurti. Imperatorienė jums taipogi iškrito. Imperatorienė yra gausos korta, gerų finansų korta, augimo korta, kai kažkas auga, taip, nes imperatorienė taipogi reprezentuoja ir nėštumą. Tai vat kaip kūdikėlis auga, taip ir projektai gali augti, ypatingai imperatorienė yra puikia korta moteriškiem projektam arba estetiškiem projektam. Čia, pavyzdžiui, jau netiktų padangų verslas, taip, padangų parduotuvė. Čia jau turėtų būti kažkas labai skanaus, malonaus, estetiško, moteriško. Tai vat tokios veiklos labai sėkmingos gali būti pirmąją savaitę. O kodėl pas jūs tas nerimas? Išorėje bus toksai jausmas, kad jūs einate, viską darote, susitvarkote su viskuo, o viduje vyks pas jūs va ta vidinė kova, ar kad per mažai klientų, ar kaip tik jau jausite, kad neturite kada pailsėti, nes reikia daug dirbti, taip. Tai čia gali būti įvairiausios situacijos priklausomai nuo to, kokiame taške esate, bet jūsų vidus nebus ramus. Ir imperatorienė apskritai kviečia pasirūpinti savimi, nes imperatorienė yra labai švelnios energetikos korta, moteris yra atsipūtusi, myli save, palepina save, investuoja pinigų į save. Tai panašu, kad jums teks susitvardyti su savimi ir iš tokios energijos pirmąją savaitę pereiti iš tai tokią energetiką. Arba ta imperatorienė gali būti moteris jūsų gyvenime, kurią jūs galite pasiguosti, tai gali būti ir jūsų mama, ir antroji pusė, ir jūs galbūt galėsite tuo nerimu pasidalinti su šia moterimi, jinai gali jūsų išklausyti ir, kažkaip tais suteikti pagalbą, kurios jums taip reikia. Tuomet antrąją savaitę ateina kažkokia tai migla ir kaip galima būtų ją apibūdinti, tai kaip galiu išlikti ištikimas savo įsitikinimams, net kai pasaulis aplink yra miglotas. Tai vat būtent mėnulio korta, kuri jums iškrito viduryje, yra nakties korta. Naktį mes nematome nieko aiškiai. Pasijungia mūsų intuicija, gali būti ryškus sapnai pasikartojantis, atkreipkite juos dėmesį, gali mūsų baimės kilti į paviršių. Jūs turite tuomet padirbėti su savo baimėmis, kodėl tos baimės pas mane atkeliauja, kas blogiausio bus, jeigu aš pabandysiu taip. Turite tvarkyti su savo vidumi. Tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę labai svarbu teisingai susitvarkyti su savo vidumi. Ne užgerti tas emocijas, ne užvalgyti tas emocijas, nepraryti tų emocijų tiesiog niekaip jų neišleidus taip į paviršių, o kaip tik padirbėti su jomis.
ar užrašinėje padirbėti su savo tomis baimėmis, ar su kažkuo tais pasikalbėti, kas jums galėtų padėti. Nedarykite skubotų išvadų, kai mėnulis krenta, gali rodyti, kad jūs dalies informacijos nežinote, nematote. Kam svarbu šeimos pagausėjimas, tai gali būti būtent tas mėnuo, kai jums pagaliau pavyks gauti rezultatą, nes jums iškrenta tiek pirmąją savaitę imperatorienė nėštumo korta, tiek antrąją savaitę mėnulis, tai taipogi yra būtent moteriškumo ir motinystės korta. Tuomet trečią savaitę transformacijos susijusios su fiksuotu laikotarpiu ir paskutinėje savaitę absoliučiai naujos pradžios, mokymasis visko iš naujo, taip. Tai jeigu kažkam svarbu motinystė, tai čia yra daug tokių ženklų. Jeigu motinystė nesvarbi, tai čia bus tiesiog darbas su savo vidumi, kuris peraugs į drąsius žingsnius, kurie jums atneš gražių naujų pradžių, naujų rezultatų. Ir tuomet grįžtant prie mėnulio, taip, ta nežinomybė, nuojauta, baimės, viskas, ką mes turime pradirbti. Ir šalia jums iškrenta lazdų septynetas. Lazdų septynetas yra plėtros korta, kai mes išdrįstame plėstis, tai nebūna komfortiška, taip, šitam vyrukui, sakykime, tas grotas pratempt, tai nėra lengva, taip, tai nėra komfortiška, bet jisai tą daro, nes jisai žino savo tikslą ir kad ir kas benutiktų, jisai eina jo link, taip, kad ir kaip aplinkui viskas būtų neaišku, ar jūs nepamesite to savo pagrindinio kelio, ar jūs išlaikysite iniciatyvą ir eisite savo tikslo link. Lazdų septynetas tai yra ne tik plėtros korta, bet ir savo poreikių, vertybių, įsitikinimų atstovėjimo korta. Kai visi gali būti nusiteikę prieš jūs, jie gali galvoti kitaip negu jūs galvojate, jie gali pasakyti, kad jums kuku, kad visai jau nusivažiavote su savo tikslais, planais, ką jūs čia susigalvojote, visi žmonės kaip žmonės, o jūs tai kažkokie tais iš kito pasaulio, taip. Ir net jeigu tokia reakcija bus, jūs vis tiek turite eiti savo tikslo link, tik jūs patys žinote, kas jums yra geriausia šiame gyvenime. Tai būtent ir tas klausimas, kiek aš pasiruošęs eiti savo tikslo link ir išlikti ištikimų savo, kai aplinkui viskas taip miglota, neaišku ir sudėtinga, taip. Ir paskutinioji korta, antrąjį savaitę jums iškrito lazdų karalius, tas pats lazdų karalius, taip, kuris jums iškrito ir mėnesio patarimui. Vėlgi labai ugningas vyrukas einantis savo tikslo link, tiek lazdų septynetas, tiek šis vyrukas rodo, kad jūs turėsite rauti į priekį, parodyti lyderystę, parodyti savo užsidegimą, parodyti savo tvirtumą, nebijoti rizikuoti, inicijuoti naujas pradžias savo gyvenime. Arba kažkam tai bus toks vyrukas šalia jūsų, kuris jums visame tame padės. Jisai jums padės padaryti tą proveržį ir jisai gali būti liūtas, šaulys arba avinas. Tai tiek jūsų brolis, tiek jūsų antroji pusė, tiek jūsų tėtis, tiek kažkoksai tai galbūt verslo partneris, kažkoksai tai žmogus, vyrukas jums gali padėti, sakykime, išlysti iš tų grotų ir turėti transformacijas, taip. Tuomet trečiąją savaitę jums iškrenta vien didieji arkanai, tai bus svarbi savaitė ir būtent ta savaitė, kai įvyks tas lūžio taškas greičiausiai, kai jau nebebus tų stiprių abejonių, kokios buvo pirmąją ar antrąją savaitę, nes jums iškrenta didysis arkanas pakabintasis, kuris rodo pauzę. Taip, kai mes esame aukštyn kojomis, mes judėti į priekį negalime. Gali būti, kad jūs aukojotės dėl kažko, taip, nes tai yra ir slaugytojų korta, žmonių, kurie aukojasi dėl kitų. Gali būti, kad jūs nematėte išeities, kurį laiką buvo tas pakabintas epizodas, kad atrodė, neįsivaizduoju, kaip išspręsti šitą situaciją, bet šalia jums iškrenta didysis arkanas jėga, stiprybė,
kuri rodo, kad tas liūtas yra jūsų baimės, jūs turite pažiūrėti savo baimėm į akis ir jas sukontroliuoti ir jas perlipti ir eiti į priekį. Taipogi šita moteris sukontroliuoja liūtą ne su agresija, bet su vidinė galia, su savo vidiniu stabilumu ir pasitikėjimu savimi. Ta vidinė jėga, taip, ne išorinė agresija, o stiprus vidinis pasitikėjimas savimi. Virš jos galvos mes matome mažą begalybės ženklą, kuris rodo, kad energija keliauja iš visatos į ją neribotas kiekis, kuris padės susitvarkyti su bet kuo. Ir atėjo laikas veikti, tai yra liūtų korta. Liūtai taipogi ugnies stichija, jūs turite eiti į priekį, parodyti save. Tai yra labai šarmingo žmogaus korta. Dažniausiai, kai iškrenta šita korta, žmonės jūs mato kaip pasitikinčius savimi, kaip traukiančius dėmesį, kaip turinčius autoritetą ir kažkokią tai galią visuomenėje, taip. Tai atėjo laikas baigti būti šitoje aukos pozicijoje ir atėjo laikas veikti ir pasižiūrėkite, jums iškrenta didysis arkanas mirtis transformacija, kuris nerodo mirties, tai rodo tam tikrus pokyčius, tam tikrą atgimimą ir esmė tai yra šiuo atveju dalgis, taip, mes čia turime pakabintą žmogų, čia mes turime dalgį, kuris nukerta liniją, taip, šitas dalgis baigs tą pauzę, nukirs tą juostą, kad žmogus galėtų pagaliau atsistoti ant kojų ir eiti savo tikslo link. Tai šita korta gali rodyti, kad tuoj kažkas tai pasibaigs, kažkoksai tai jūsų gyvenimo etapas. Jeigu tai susiję, pavyzdžiui, su nėštumu, tai tuoj jūs tapsite tėveliais. Jeigu tai susiję su darbu, tai galbūt baigsis jūsų bedarbystės periodas, kažkam jisai tik tai prasidės, kažkas galbūt eisite į pensiją, kažkam prasidės studijos, kažkam jos baigsis, kažkam prasidės nepriklausomybės etapas, kai jūs, pavyzdžiui, išsikraustote iš savo tėvų namų ir pradedat gyventi vieni ir tampat pilnai atsakingi už save. Kažkam tai bus įsikraustymas kartu galbūt su antraja puse, kažkam tai bus kažkokie tais verslo projektai, bendradarbiavimai, kurie atneš visai kitą etapą, taip. Įvairiausios situacijos, kažkam gali būti net ir kūno transformacijos, galbūt ilgą laiką vis abejojote savimi, kad jums nepavyks. Čia yra mėnuo, kai atėjo laikas veikti, imtis realių žingsnių, patikėti savimi. Tai kažkokios transformacijos 3 savaitę jau bus juntamos jūsų gyvenime. Ir būtent 3 savaitės toksai klausimas, kurį galite paklausti savęs, taip, ką aš laikau, nors tai jau seniai man nebetarnauja ir ką man vertėtų paleisti, taip. Ir paskutinioji savaitė pas jūs pilnai yra apie proveržį, apie naujas galimybes. Ir klausimas būtų, kaip galiu naudoti savo įgūdžius, kad pradėčiau kažką naujo, kažką iš tikrųjų svarbaus, ką aš tikrai svajoju pradėti ir turėti savo gyvenime. Jums iškrito visų pirma tai didysis arkanas magas ir magas rodo, kad atėjo laikas savo mintis paversti realybę. Tai yra svajonių išsipildymo korta, bet ne tiesiog atsėdžiu ant sofos ir mano svajonės išsipildo, o tokia mintis, kad pagalvojau, padariau. Vėlgi tai yra realių žingsnių korta. Magas, kaip mes matome, ne šiaip sau yra pavaizduotas su visais 4 elementais, kadangi jisai yra visų galų meistras, jisai įvaldęs visas 4 stichijas – žemę, vandenį, ugnį ir orą. Tai reiškia, jisai vienas gali viską pasidaryti, jam nereikia kitų žmonių pagalbos. Bet atsiveria nauja energijos tėkmė iš visatos, būtent paruošta jūsų toms naujoms pradžioms, kad jums užtektų jėgų visą tai įgyvendinti, taip. Tai magas yra labai stiprus savo komunikacijoje, jūs galite įtikinti žmonės eiti pas jūs
pirkti kažką tais, jūs galite įtikinti žmones pasamdyti jūs kaip tos srities profesionalą. Ir vėlgi virš jo galvos mes matome tą patį begalybės ženklą antrąją savaitę iš eilės. Taip, tiek stiprybės jėgos kortoje mes matėme, tiek dabar mago kortoje mes matome, kad jūs galite tapti lyderiu, kurio žmonės klausosi. Jūsų kompetencijos žinios padės jum tame naujame etape. Ir taipogi jums iškrenta kardų tūzas. Kardų tūzas rodo naujas originalias idėjas, aiškumą atėjusį į gyvenimą, gali būti ir tam tikras sutartis, kontraktus, kurie yra pasirašomi, nes kardai yra komunikacijos korta taipogi. Na, o tūzas savaime rodo naują kibirkštėlę ar naują pradžią, naują kryptį, taip. Tai ateina kažkokia idėja, svarbus skambutis, svarbus pasiūlymas, kažkokių tais dokumentų sutarčių pasirašymas. Taipogi kardas gali dėti paskutinį tašką ir atkirsti iš jūsų gyvenimo tam tikrus žmonės, tam tikras situacijas. Tai galbūt jūs skirsite ne tik 3 savaitę, bet ir 4 savaitę kažką iš savo gyvenimo ir tą gaidą pradėsite kažką tais naujo, taip. Na ir dar viena korta, kuri reprezentuoja naujas pradžias, jums iškrito lazdų valetas. Valetai pas mus yra vaikai, dėl to būtent tai ir yra pradžių korta. Viską, ką vaikai daro, jie nežino, kaip tai daryti. Taip, jie mokosi iš savo klaidų, jie yra žingeidūs, jie klysta, eina, bet vis tiek mokosi. Tai dėl to šita korta ir iškrito ir jinai irgi reprezentuoja tas naujas pradžias, tuos nestabilius pirmuosius žingsnius, kurie yra labai neužtikrinti, bet vis tiek jūs pasiryžtat einat į priekį. Tai čia yra ugnies stichijos korta, kuri jau reprezentuoja ne komunikaciją, o fizinius veiksmus. Galbūt jums reikės kažkur tai persikraustyti, galbūt kažkur tais kažką tais susiremontuoti, galbūt daugiau pajudėti, daugiau pakeliauti, su kažkuo nukeliauti, susitikti, susiderinti visus reikalus, paderinti tam tikrus reikalus, susitarimus, taip. Tai pas jūs paskutinėje savaitė derinasi būtent komunikacija, sutartis, idėjos, žinios, informacija. Čia gali rodyti net ir tam tikrus mokslus, kad jūs gilinate savo teorinės žinias, o čia jau pas mus labiau yra praktika, galbūt kažką mokotės praktiškai, galbūt kažkur judėsite, keliausite, remontuosite kažką, viskas, kas susijęs su fiziniu aktyvumu, taip. Ir tokiu būdu jūs turite pilną komplektą, kuris reprezentuoja naujas pradžias, tai reiškia, jūs vis dėlto išdrįsote išeiti iš savo tos komforto zonos, paleisti tai, kas jums nebetarnauja ir turėti kažkokią tai naują svarbią pradžią. Dar kartą priminimui, jūsų kardų karalius mėnesio patarimas. Tampame lyderių, nebijome parodyti savęs, rizikuojame, einame į priekį, perlipame savo baimės, darome tai, kas uždega mūsų akyse liepsnelę, aistrą ir tiesiog pažadina mumyse norą gyventi ir eiti toliau savo tikslų link. Na ir dar kartą priminimų jūsų mėnulio žinutė. Negali grįžti atgal ir pakeisti pradžios, bet visada turi galią veikti dabar ir pakeisti pabaigą. Taip, kad nesinervuokite pirmąją savaitę, kad galbūt kažkur suklydote, padarėte klaidų, to jūs jau nebepakeisite. Ką jūs galite pakeisti? Jūs galite pakeisti savo ateitį ir ta ateitis pradeda keistis nuo dabartinio momento. Kas vyksta jūsų gyvenime, padirbate su savimi, padirbate su savo tam tikrais įsitikinimais, kurie jums jau nebetarnauja, sukuriate planą ir einate drąsiai savo naujų pradžių link. Tai vandeniai, linkiu didžiausios sėkmės rugsėjo mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę,
pasidalinti prognoze su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, tai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir išsirinkti jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneštų į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.